Šį sekmadienį 19 val. Lietuvos futbolo federacijos stadione vyks didelį ažiotažą keliančios A lygos rungtynės tarp stipriausių šalies futbolo klubų Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos. Praėjusiame ture vilniečiai svečiuose 3-0 sutriuškino Atlantą, tuo tarpu Sūduva netikėtai 0-2 pralaimėjo Kauno Stumbrui. Žalgiriečių saugas Modestas Vorobjovas įsitikinęs, kad susigražinta pirmoji vieta turnyro lentelėje geras ženklas. Taip, tai aš manau labai svarbu mums suteikė pasitikėjimą savo jėgom. Aš manau, kad tai gerai. Stebėti neteko tik epizodus, bet aš manau, kad visiems tai buvo netikėta. Tas pralaimėjimas tikrai buvo neplanuotas, manau, Sūduvai. Sezono pradžioje Žalgiris ir Sūduva jau susitiko mūšyje dėl Lietuvos supertaurės ir tuomet laimėjo marijampoliečiai. Modestas Vorobjovas nebijoja, kad šiuo metu Žalgiris yra stipresnis nei buvo tose rungtynėse, kai komandai tik keletą dienų vadovavo naujasis treneris Marekas Zubas. Aš manau, kad jos bus tikrai kitokios, nes mes visų pirma žaisim namie. Ir mes kiekvieną dieną vis geriau jau suprantam ir trenerį, ir vienas kitą, tai aš manau, kad aikštėje išvysite skirtumą. Čia eilinės A lygos varžybos, tik tai, kad varžovas yra čempionas Lietuvos, tai aš manau, kad čia principinė dvikova, bet jinai bus kaip ir visus kitos dėl 3 taškų, nedaugiau. Kalbėdamas apie varžovų žaidimo stilių, Modestas didelių pokyčių neįžvelgia. Žaidėjų kažkiek tai pasipildė, bet jeigu kalbėti apie žaidimą, tai nieko naujo. Žaidžia tą patį žaidimą, kuris atnešė jiems 2 metus iš eilės čempionų titulą, tai aš manau, kad Sūduva nieko nenustebė. Rungtynės Lietuvos futbolo federacijos stadione tarp Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos bus žaidžiamos jau šį sekmadienį 19 val. Bilietus platina bilietai.lt.